Jo, gaminau aš CNC staklės ir kitos mano gyvenimo klaidos. Jo, kodėl sumašiau pasidaryt CNC staklytės, nes man jų kažkodėl labai reikėjo. Ir radau, kad yra MPCNC, tai gaunasi mostly printed CNC staklės iš vamžių, printerio dalių ir iš printintų dalių. Tai turėjo atrodyti kažkas tokio, tai mažos, nedidelės, saliginai standžios, nuo frezos vaikštančios ir nuo printerio varikliukų vaikštančios staklytės. Kaip ir viskas gerai. Iš idėjos. Diržais varomos, nieko baisiai sudėtingo. Ir tada prasidėjo mano nesąmonės, su kurios pradėjau pirkt. Aišku, reikia nusipirkt vamžių. Radau kažkur tai prie Heso, kažkokia tai metalo pardavimo įmonė. Važinėjau gal pusę valandos aplinkui, kol dasiskambinau jiem ir jie paaiškino, kaip iki jų davažiuoti. Dar nežinot. Šių metalo supirktuvę pravažiuoju, baldų fabriką, gyvulių skerdyklą, kažką tai to. Nusipirkau iš Lemonos paskutinį ruloną, čia dar prieš karantiną buvo, lapkričio mėnesį kokį pernį metų ar kažkas tokio, bet surasiu paskutinį reikėjo nusipirkti, žydros spalvos. Susipirkau iš AliExpresso variklius, kaip be variklių, reikia galingų, nesvarbu, kad sako, kad reikėjo trečdalio tiek, kiek nusipirkau galingumo. Valdykliai irgi iš tos pačios istorijos, kad per galingi, vietoj to, kad naudot printerio hardvarą, kad visi aiškina tenais, kad tinka ir gerai bus, ir steperio printerio valdyklių, kai viskas normaliai bus, ne, reikia pirkti normalius, kur LPT portas, jokios USB komunikacijos nėra, normalaus valdymo nėra, reikia kažką tai chimičint. Nu, diržai, dantračiai, irgi per galingi tas vietoj 6 milų, 10 ar tai 12. Nu, ir šiaip šlamštuko pagal poreikį reikėjo dar. Toliau, va, kaip atrodė, palyginus su printerio varikliukais, kokius nusipirkau. Nu, tai, jo, ir Instagram ir kaip visada mano tapkės visur. Pradėjau susipjovau metalą. Jo, čia... Mano klaidos tęsiasi, tuose dizaino sprendimai nėra patys geriausi. Pasidariau per aukštas, pasidariau per didelės ir pasidariau per ilgas. Bet laikosi, matosi. Dreba. Nieko gero. Tikiuosi, rodys video. Čia buvo, matosi valdikliai, nu jo, ant laidų kabo... LPT expansion boardas. Bet juda. Juda. Kažkiek. Realiai viskas labai elementariai. Iš Litagros guoliai po 7 centus, ar tai po 12 centų vienas guolis. Jo, keista patikėti, kad dar gali būti tokių pigių mechaninių komponentų Lietuvoje. Jo, po to supratau, kad nelabai turiu ką gamint. Tai susiradau failą tokį, pasidariau. Po to bus, sekančiai skaidriai bus testas, šoko testas. Kas tai yra? Garantuoju, neatspėsit, nes bus visiem baisu. Bet supjaušiau, išpjovė. Su 8 cm ilgio freza iš 10 cm storio putoplasto išdrožė. Drožė gal kokias porą valandų, bet pagamino. Buvo naudota tiesiog 2 fliutų, 6 milų freza ir viskas su ganėtinai mažu stepoveriu. Gausiu toks žingsniuotas daiktas. Tai va, šoko testas jūsų. Testas turėtų čia būti, kas nors
pasamą ekranį nieko nematau, kad kas, ką, ką nors parašytų, palauksiu spėjimų, kas tai bus. Turbūt nelabai sulauksiu. Ne, niekas nieko nerašo. Visi šokia. Visi šokia, gerai. Tai va, turėjo būti va šitas va daiktas čia. Tai jo, čia mano vieno iš ilgalaikio projektų gabalas. Tai sako, krokodilas turėjo būti. Panašiai, jo, tas close enough. Jo. Toliau yra privalomi video filmukai, kuriuos turėsit pasižiūrėti po pusę valandos. Dabar sustabdysim visą šitą transliaciją ir visi žiūrėsim, kaip jos gamino per po pusę valandos kiekvienas video. Nors rodo, ne? Ne, jau bet rodo. Ne, jau. Čia buvo prisabačintas telefonas prie pačių staklių su izolke, tai vaizdas ne pats geriausias. Jos iš tikrųjų veikė. Panaudojau makytos frezą. Tai buvo pats brangiausia dalis visose šitose staklėse, tai yra ta būtent makytinė freza, į kurią telpa 6 milų frezytės. Jo, toliau tęsiasi tada susipirkimas visų frezų. Ką man šitų reikia, nežinau, bet aš jas namie radau. Panašu, kad jos yra metalai gremžt. Nusipirkau normalias 2 ir 4 plunksnų frezas. Šitas yra su apvaliu galiuku. Užbaiginėjim darbam šitos 4 plunksnų, galbūt metalai netgi. Dabar šiemet netgi pasidariau dėklą, į ką susidėti frezytės. Tai turiu paviršiam plonint 30 milų, turiu ale sensorių, šį metalų šmotą su laidu prie jo pririštas, ir sudėliotą frezytės ir perėjimai į 3 mm frezas. Toks niekalas. Jo. Ką aš pagaminau su šitom stakliom, tai buvo man realiai tas krokodilo galva ir mano Ghostbusterių plokštė ir viskas. Du daiktai pagaminti vis per metus laiko labai gerai išnaudojamas yra staklių laikas, didelis naudingumo koeficientas. Bragging rights, jo, kažkur jūs taklės. Ką aš su jom darau, nežinau. Jo, klausimų gal kažkas turi. Jo, iš karto toksai vienas dalykas dar įdomus, ką iš firmaro naudoji valdyti pačias taklės. Piratuota iš rusų torrentų Mach 3. O interfejsas tiesiai per LPT minėjai, ar konverteris kažkoks tai stovi? Tiesiai per LPT, turiu seną kompą dedikuotą, kur dirbtuvėse stovi, pūna savo rūdyje, su labai senu monitorium. Nebaisiai senai pakeičiau į netgi 17 colių LCD ekraną iš CRT. Stovi, pūna, dulkės renka, vietą užima jo. Taklės pačios, ai, nepasakiau kokio dydžio, tai yra 60-90 maždaug darbinė zona. Ir čia centimetrais ir kažkur taip apie 8-9 cm į aukštį. 3D frezuotų. Ok. Čia tai dar matau yra klausimas, kiek sumoje išleidė iš viso. Sumoje buvo apartos frezos, kiek skaičių buvo apie 600-700, tas nebaisiai daug. Bet jos per didelės gavosi, reikėtų sumažinti, sutrumpintos visus vamzdžius. Bet čia jau su pačiu routeriu skaitant, ar ne? Kiek? Jo, čia su routeriu, čia su viskuo jau įman taip. Nedaug, kai nereikėjo pirkti printerio, ten kažkokių varžtų, nereikėjo pirkti apatinio stalo, nes pasidariau iš panieros 2 lapų ir panierinių juostelių iš senukų sluoksnio, tai pakankamai lengvai gavosi. Okay. Čia dar yra su CNC visada toksai pusiau kaip anekdotas, pusiau teisybė, tai yra iš ko pagaminai tą ir galėsi pjauti.
Frezuoti, tiksliau sakant, tai man įdomu buvo tavo golsas ir buvo puto plastui ir medžiui šiek tiek, ar visgi galvoji kažką labiau apie minkštus metalus kaip aliuminio, sakykime, frezavimą ar dar kažką. Tai. Ir iš vis ar bandėjai tokį dalyką? Jo, puto plastas eina gerai, mediena irgi eina, tikrai pabandyt daugiau su juo frezuoti aliuminį, bandžiau graviruoti, tik tai graviruoja kuo puikiausiai. Bent jau tekstą, kai reikia išgraviruotinais pakištukus lėktuvom paratais ant kampainių išrašyti lėktuvo numeriukus, tai gal 20 detalių reikėjo. Tai negi pats su ranka graviruosi, paėmiau, užmečiau ir savo išvarė po kiekvieną atskirai. Bet šiaip įmanu, aišku, tas eigos apimtys nėra didelės, pakeli tenais aukščiau, kad būtų standesnė vieta, kad nekabėtų zeto ašis labai žemai. Kad nebūtų to vertimo didelio ir viskas. Ir ima, teoriškai turėtų imti aliuminį lėtai. Ok, nes lygiai tą patį irgi turim Makerspace šipokos taklytas, aliuminė konstrukcija, begeliai, miniai ratukai, ir atrodo kaip rigid konstrukcija, visa kita, bet pabandai va kažkokį varį važiuoti ar dar kažką, ir žiūrėk, jau ten visą žemės drebėjimas pasidaro. Ir visiems. Kas dirbo su CNC, visiems lygiai toks pas dalykas. Nori bridget, statai iš plieno ir tada jau galbūt kažką įdomesnio paimsi. Nu, varį aplamai nelabai apsimoka dėti su CNC staklėm, nes lembadamais jisai limpa ant visko, jis net su normaliom staklėm sunku apdirbti, kiek aš turėjau, kiek mes dirbom įmonėje. Kažkada tai varį labai sunkiai apdirbinėjo. Plieną ima mašiną, drožiasi, drožia viską kaukia, šniokščia tiesiog, o varys alfobiš, išdėtų, didžiausia mašina, mažas dalis. Nu, matai, čia dar ir medžiagų mokslas visas prasideda. Ok, dar čia matau porą klausimų. Marius klausė, kiek pagavai vaiduoklių. Whatever that means. Gaustina, pas mane dar vaidenasi. Galbūt kitais metais pribaigsim jau. Ok, ir Nerijus dar turi klausimą, ką naudoji G-kodą generavimą? Naudoju tą Fusion 360. Irgi tokį pusiau palaužį, kad jis jį turėjo seniau. Dabar kaip pasikeitė licencijos tipas, nežinau, ar dar turiu šį. Bet buvo, kad galėjai juos kodą sugeneruoti. Įsimečiu STL iš solidų. Ir gerai, ir važiuojat. Yra Mach 3 skirtas tas kodris, postprocesorius, ir jisai sugeneruoja normaliai ganėtinai. Ok. Na, ar dar turim klausimų? Gyvai gal kas nors be čato?